Šiandien mūsų kelias veda į Kolką, vieną įdomiausių Latvijos pajūrio vietų. Čia laukia Kolkos ragas, kur Baltijos jūra ir Rygos įlanka kūrė ypatingą kraštovaizdį. Na ir žinoma, nedidelis Kolkos kaimelis, slepiantis savitą pajūrio istoriją. Pasižvalgysime, pasiklausysime bangų ir pažiūrėsime, kuogi ši vieta tokia išskirtinė. Taip, šiandien puikus gegužės sekmadienis ir lankomės Latvijoje, na ir iš tiesų Kolkoje. Kolka yra senas Lyvių kaimas Kuržemėje arba Kuršo žemėje ir būtent toje vietoje, kur Baltijos jūra ir Rygos įlanka susitinka. Na ir kaip sakoma, dviejų jūrų bangos susijungia, banguoja kartu. Įdomus Latvijos pajūrio kaimas, na ir iš tikrųjų, nors ir nedidelis, tačiau puikiai gamta, puikus kraštovaizdžiai, na ir be abejo Baltijos jūra. Yra keletas bažnyčių, būtent yra Stačiatikių ortodoksų cerkvė, yra katalikų bažnyčia, yra evangelikų liuteronų bažnyčia, be abejo yra restoranai, kavinės, viešbučiai, na visko, ko ir reikia tokiam kaimui. Na ir žinoma, daugybė vietų ir galimybių poilsiauti, pabūti prie jūros, pabūti gamtoje. Taip pat yra pažintinis takas, yra garsusis Kolkos ragas, beje vieta, kur iš tikrųjų galima stebėti ir įvairius gyvūnus, ypatingai paukščius, nes tai yra paukščių migravimo takai, migracijos takai ir iš tikrųjų visiems skoniams, visiems interesams tinkama vieta. Tikrai verta apsilankyti. Na, pirmiausia, einame link jūros, vadinamojo Kolkos rago. Tai siauras sausumos kišulys, kur vanduo, vėjas ir smėlis nuolat keičia kraštovaizdį. Čia horizontas atrodo platesnis, bangos stipresnis, na, o pati vieta turi, galima sakyti, laukinį, beveik paslaptingą charakterį. Pasižvalgysime po šį išskirtinį pajūrio kampelį, na ir pabandysime suprasti, kodėlgi Kolkos ragas taip traukia keliautojus. Pirmosios žinios apie Kolkos ragą siekia netgi vikingų laikus, 8-11 amžiai. Yra išlikęs užrašas su runomis Mervalos akmenyje. Na, kai kurių istorikų manymų apytiksliai 1050 metais po danų įsiveržimo į Kuršą vienas iš katalikų misionierių sausumos rage pastatė bažnyčią. Kolkos ragas yra šiaurinėme Kuržemės pusiasalio gale. Vienoje jo pusėje driekiasi atvira Baltijos jūra, na, o kitoje Rygos įlanka. Dėl tokios geografinės padėties čia nuolat veikia bangos, srovės ir vėjas, todėl pats ragas nėra sustingęs kraštovaizdis, jis tarsi gyvas organizmas, judantis ir nuolat keičiamas gamtos jėgų. Smėlis čia keliauja, krantai po truputį persiformuoja, na, o bangos iš skirtingų krypčių sukuria labai savitą vandens judėjimą. Geologiniu požiūriu Kolkos ragas yra smėlio ir jūros suformuotas kišulys. Jo sandara gana paprasta, bet labai dinamiška. Paplūdimys, kopos, smėlio sąnašos, pajūrio pušynai, na ir nuolat pernešamas smėlis. Būtent todėl čia taip aiškiai yra matyti, kad pakrantė nėra nekintanti linija žemėlapyje. Ji juda, traukiasi, plečiasi, keičia formą po audrų ir metų laikų kaitos. Tai tiesiog viena iš tų vietų, kur galima pamatyti, kaip jūra kūrė kraštovaizdį.
Kolkos ragas svarbus ir istoriniu požiūriu. Šis pajūris priklauso vadinamajam Lyvių krantui, tai yra regionui, kuriame nuo seno gyveno lyviai, viena seniausių ir mažiausių Baltijos regiono tautų. Netoliese esantis Kolkos kaimelis ir kiti pajūrio kaimai ilgą laiką buvo susiję su žvejyba, jūrinė kultūra ir gyvenimu prie gana atšiaurios, bet dosnios jūros. Netoli kranto matomas ir Kolkos švyturys, jis stovi ne pačiame rage, o jūroje ant dirbtinės salos. Tai primena, kad čia vandenys laivybai buvo pavojingi. Seklamos srovės ir permainingos oro sąlygos čia reikalavo gero orientyro. Švyturys iki šiol yra vienas ryškiausių Kolkos kraštovaizdžio akcentų. 1874 metais rage buvo pastatytas akmeninis Kolkos švyturys, perspėjantis, kad ties ragu iki 7 km atstumų jūros gylis neviršija 2 metrų. Švyturys buvo sugriautas per Antrąjį pasaulinį karą, vėliau atstatytas. Kolkos rage stipriai juntama riba tarp sausumos ir vandens, tarp ramaus įlankos horizonto ir atviros jūros platybės, tarp žmogaus pėdsakų ir laukinės gamtos. Stovėdamas ant šio smėlio kyšulės supranti, kad Kolka nėra tik taškas žemėlapyje. Vienas iš unikaliausių Kolkos rago gamtinių reiškinių yra Saulės kelių susitikimas. Iš vieno taško galima matyti begalinį horizontą tiek rytų, tiek vakarų kryptimi. Todėl vienoje vietoje galima stebėti ir saulėtekį, ir saulėlydį. Tai yra viena nedaugelio vietų Baltijos regione, kur tai yra įmanoma. Apžiūrėję Kolkos kyšulį, toliau važiuojame į pačią Kolką, nedidelį pajūrio kaimą, kuris, iš pirmo žvilgsnio atrodo ramus ir paprastas, tačiau slepia labai įdomų šiaurės Kuržemės krantų pasakojimą. Pasivaikščiosime po kaimą, pasižvalgysime jo kasdienybę, senąją žvejų kultūrą, bažnyčias, žinoma, Lyvių paveldo ženklus. Kolka yra vienas svarbiausių vadinamojo Lyvių kranto kaimų. Latviškai ši vieta vadinama Kolka, o lyviškai Kuolka. Kolka ilgą laiką buvo pajūrio gyvenvietė, kurios ritmą iš esmės diktavo jūra, vėjas, žvejyba ir kelias palei krantą. Kolkoje verta trumpai sustoti ir prie Kristaus gimimo stačiatikių cerkvės. Tai vienas įdomesnių kaimo istorinių akcentų, būtent stačiatikių bendruomenė. Kolkoje susikūrė apie 1885 metus, o pati cerkvė pastatyta XIX amžiaus pabaigoje. Kolka taip pat laikoma vieninteliu Lyvių kranto pajūrio kaimu, kuriame tuo metu buvo pastatyta stačiatikių cerkvė. Šis kaimas ypač svarbus dėl Lyvių paveldo, o lyviai viena senųjų fino-ugrų tautų, gyvenusi Baltijos jūros pakrantėse. Sliterės nacionalinio parko informacijoje Kolka minima tarp senųjų Lyvių žvejų kaimų, o pats Lyvių krantas apima tokius kaimus kaip Sikrags, Mazirbė, Košrags, Pitrags, Saunags, Vaidė ir, žinoma, Kolka. Šios gyvenvietės formavosi ištisus šimtmečius, o jų žmonės vertėsi žvejybą smulkiais pakrantės amatais, ir gyvenimu pagal jūros sezonus. Kolka
Kolka išsiskiria ir tuo, kad tai buvo vienas gyvybingiausių Lyvių kranto centrų. Tyrėjai, pavyzdžiui, yra pažymėję, kad Kolka šiandien laikoma didžiausių Lyvių kranto kaimų. O sovietmečiu jis skirtingai negu daugelis mažesnių pakrantės kaimų toliau vystėsi, nors visas regionas buvo veikiamas pasienio zonos uždarumo ir tam tikros izoliacijos. Kolkoje taip pat verta atkreipti dėmesį ir į Jūros žvaigždės Dievo motinos Romos katalikų bažnyčią. Tai kai nedidelė, kaip matome, medinė rąstų bažnyčia su bokšteliu, labai natūraliai įsiliejanti į žvejų kaimo aplinką. Įdomu tai, kad ši bažnyčia iš pradžių buvo pastatyta ne Kolkoje, o 1935 metais Sakoje. Vėliau išardyta ir 1997 metais perkelta į Kolką. Šimtmečius katalikų bažnyčios čia nebuvo, todėl jos atsiradimas Kolkoje tapo svarbiu vietos bendruomenės įvykiu. Pavadinimas Jūros žvaigždės Dievo motina labai dera šitai vietai, būtent pajūrio kaimui, kur žmonių gyvenimas nuo seno buvo susijęs su jūra, kelionė, žvejyba ir saugiu grįžimu į krantą. Reikia pasakyti, kad Kolka gyvena labai ypatingoje gamtinėje aplinkoje. Ji yra Sliterės nacionalinio parko teritorijoje arba tiesiog greta jo svarbiausių lankomų vietų. Ir šis parkas saugo Šiaurės Kuržemės gamtą, pajūrio miškus, kopas, pelkes, senus krantus, pievas ir žinoma pakrantės kraštovaizdžius. Sliterės nacionalinis parkas laikomas viena seniausių saugomų gamtos teritorijų Latvijoje. Aplankome ir evangelikų liuteronų bažnyčią. Dabartinė mūrinė bažnyčia pastatyta 1885–86 metais, po to, kai ankstesnis maldos namas buvo smarkiai nukentėjęs per Krymo karą. Statybas inicijavo tuometinis Dundagos dvaro savininkas baronas Karlas Liudvikas Ferdinandas von der Ostensakenas, o darbai vyko pagal architekto Teodoro Zeilerio projektą. Įdomi ir Kolkos simbolika. Kolka yra ypatinga tuo, kad prie vietos savivaldos pastato čia galima matyti ir Latvijos, ir Lyvių vėliavas. Lyvių vėliavos spalvos žalia, balta ir mėlyna, siejamos su krantu, smėliu ir jūra. Jos naudojamos ir Kolkos parapijos herbe, kuriame atpažįstama trikampė Kolkos kyšulio forma. Tai tiesiog gražus pavyzdys, kaip vietos geografija tampa kultūros ženklu. Pirmoji Kolkos mokykla buvo pastatyta Dundagos valsčiaus lėšomis ir duris atvėrė 1881 metais. O pradinė mokykla, kurios pastatą matome, yra uždaryta dėl mažo mokinių skaičiaus. Apžiūrėję kaimelį dar stabtelime, kad pasivaikščioti gamtos taku, būtent Kolkos pušų gamtos takas, trumpas, tačiau labai išraiškingas maršrutas netoli Kolkos rago, vakarinėje jo pusėje, Baltijos jūros pakrantėje. Takas veda per pajūrio pušyną, miškingas kopas, pilkasias ir baltasias kopas, o galiausiai išveda į paplūdimį. Jo ilgis yra apie 1,5 kilometro.
Takas primena ir apie pajūrio trapumą. Po 2005 metų audros čia buvo nuplauta prieškopė, išversta dalis pušų, susiformavo maždaug 1-3 metrų aukščio kranto atodanga. Išvirtę medžiai nebuvo pašalinti, nes jie padeda sutvirtinti kopą ir palaiko gamtinę įvairovę. Todėl ši vieta atrodo išties laukinė, bet būtent taip geriausiai matyti natūralūs pakrantės procesai. Apžiūrėję Kolkos ragą, kaimą, jo bažnyčias ir pušų taką, išsivežame ne tik gražius vaizdus, bet ir supratimą, kad mažos vietos kartais turi labai didelę atmintį. Iki kitų puikių kelionių.